7 bet? Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7 bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinasi Gargždai, nedidelis miestelis šalia Klaipėdos, pačiame labai audringame Lietuvos kampelyje pajūryje, didžiulė audra dabar už lango, už Klaipėdos apskrities vyriausiojo komisariato salės ir tikėkimės neką mažesnė sportinė audra bus čia Gargždų apskrities vyriausiojo policijos komisariato salėje, kur aikštelė šeimininkai. Ambicingai šį sezoną nusiteikė Gargždų krepšininkai priima Pajūrio derbyje priima kaimininio miesto didmiesčio komanda iš Klaipėdos, Klaipėdos Neptūno akvaservisą. Įdomios rungtynės net keliais aspektais, ne tik to, jog tai Pajūrio derbis, tačiau ir to, jog labai nemažai krepšininko abiejose komandose yra ragavusios pagrindinės Pajūrio krepšinio komandos Klaipėdos Neptūno duonos. Nemažai gargždų krepšininkų yra atstovavę Klaipėdos Neptūnui. Be jokios abejonės jam nori atstovauti Klaipėdos Neptūno akvaserviso dublerių komandos krepšininkai ir bando įrodyti savo meistriškumą nacionalinėje krepšinio lygoje, rinkdami statistinius balus ir taškus ir bandydami patekti į pagrindinę Klaipėdos krepšinio komandą. Taigi šios rungtynės prasidėjo nesėkminga klaipėdiečių aikštelės svečių, nominalių svečių ataka. Ir dabar jau aikštelė šeimininkai, vienas mano minėtų garžduose rungtyniaujančių krepšininkų ragavusių Neptūno duonos Mantas Ruikis. Nesėkmingas jau bandymas iš trijų taškų zonos. Ir jaunieji Neptūno akvaserviso krepšininkai bando pirmieji pelnyti pirmosius šios dienos rungtynių taškus. Nesėkmingas ir Gedimino Leščiausko bandymas. Individualių reidų po krepšių. Dar vienas bandymas iš trijų taškų zono. Šį kartą sėkmingas Marius Runkauskas. Buvęs Neptūno krepšininkas. 35 metų žaidėjas, vienas iš vyriausių apskritai šiandien žaidžiančių krepšininkų, pelno pirmosius tris taškus. Gargždai veržiasi į priekį 3-0. Leščiauskas atsako lygiai tuo pačiu. 3-3. Antrasis Leščiausko bandymas. Vienas iš artimos distancijos, kitas iš trijų taškų zonos. Rezultatas lygus. Ir startiniai šios dienos rungtynių penketukai, juos pradėjo komandos taip, aikštelė šeimininkai išrikiavo Mindaugas Stašį, Joną Dumašių, Mantą Ruikį, Arvidą Kačiną ir Marių Runkauską. Klaipėdos Neptūno akvaserviso komandoje dabar aikštelėje rungtyniauja Lukas Kreišmuntas, 8-asis numeris, 9-asis Radvilas Kneižys, 14-asis Oskaras Pleikys, 21-asis Petras Piekus ir 23-asis vienintelius Klaipėdos komandos taškus pelnės Gediminas Leščiauskas. Na, o gargždiškiai kol kas savo laimę šiose rungtynėse bando tik iš trijų taškų zonos. Trečiasis bandymas. Vienas iš jų pasiekė tikslą. Ir dabar galimybė pirmą kartą šios dienos rungtynėse išsiveržti į priekį klaipėdiečiam. Metimas iš trijų taškų zonos. Taiklus 6-3. Petras. Atsiprašau, Oskaras Pleikys. Pataiko nuo trijų taškų linijos, išveda savo komandą į priekį. Na, skirtingose turnyrinės lentelės pusėse žengia sezono pradžioje abi šios ekipos. Jei gargždiškiai po 4 rungtynių iškovoja 3 pergalės ir patyrė vos vieną pralaimėjimą, žengia 5, tai Klaipėdos komandai pirmasis bandymas iškovoti pergalę šiame sezone. Kadangi Klaipėdos Neptūno akvaserviso komanda po 4 rungtynių nėra patyrusi pergalės skonio. Ir tą bandys padaryti nukeliavusios 20 km nuo namų iki Gargždų.
5-3 klaipėdiečiai priekyje, Neptūnas Aqua Servicas. Pirmauja prieš savo varžovus, individualus reidas po krepšiu ir ten jau tik pražangomis stabdo Gargždų komandos žaidėją Joną Dumašių klaipėdiečiai. Dumašius prie baudų metimo linijos. Galimybė lyginti rezultatą baudų metimais. Pirmasis Jono Dumašiaus taškas šiose rungtynėse. Išlyginti rezultatą jam nepavyko antrojų baudos metimu. Ir jaunieji klaipėdiečiai vėlgi į atakos smaigalį meta Leščiauską. Jis vėl vienas bandė verstis link krepšio. Gražiai įžaistas kamuolys pastebėjo komandos draugą Petrą Piekų po krepšiu. Tiesa, šiam nepavyko tinkamai pagauti kamulio ir jau praradęs poziciją, nesugebėjo pulti varžovo krepšio, nuo vienintelis kol kas taškus į žaidimo Gargždų komandai pelnantis Marius Runkauskas, jo individualus reidas po krepšiu, uždirba jis du baudos metimus savo komandai. Marius Runkauskas, 35 metų krepšininkas, ragavęs ir ne vienerius metus legionieriaus duonos. Yra vienas iš labiausiai patyrusių Gargždų ekipoje, kaip ir minėjau, ne vienerius metus praleido šis krepšininkas ir Klaipėdos Neptūno sistemoje. Rungtyniavo ir štai šioje, vadinkime taip, dublerinėje komandoje, kuri tuo metu, kuomet joje rungtyniavo Marius Runkauskas, vadinasi Nafta Unilaivitė, jei neklystų. O dabar perimtas kamuolys labai jau grubiai klysta prie savojo krepšio Klaipėdos žaidėjai. Lukas Kreišmontas padovanoja galimybę dar labiau padidinti skirtumą aikštelės šeimininkam. Mantas Ruikis su kamuliu, taip pat labai garsus praeityje tritaškininkas, garsus ir dabar. Tą jisai rodo antrojų bandymų. Pelno pirmąjį savo tritaškį šios dienos rungtynėse, 9-5 Gargždai priekyje. Ar Kreišmonto atsakymas netikslus. Ganėtinai energingai rungtyniaujantis klaipėdiečiai išveda į patogias pozicijas savo komandos draugus, tiesa kol kas trūksta taiklių metimų. Marius Runkauskas vėl vienas bando ieškoti kelių po varžovų krepšių ir suranda, tačiau nepataiko iš pokrepšio. Prašo, pražangos iš arbitro Marius. O tuo metu jau ir tritaškis metimas. Dar kartelį netaiklus į Gargždų krepšį, dar kartelį netaiklių metimų pasižymė Leščiauskas ir atkovotas kamuolys po varžovų krepšių. Petras Piekus, 2 m 10 cm ūgio, 21 metų krepšininkas. 109 kg milžinas dabar įžaidinėja kamuolį prie tritaškio linijos. Ir galėjo jisai pats, žinoma, griebti kamuolį ir bandyti užbaigti sėkmingai ataką, bandė pamušti jį komandos draugui. Petras Piekus, 21-asis Klaipėdos ekipos centro polėjas, 21-asis numeris. Su kamuoliu Radvilas Kneižys, jo bandymas atakuoti varžovų krepšį ir 2 m 10 cm ūgio milžinas Petras Piekus įradinėja, jog ir ūgis ir svoris jam tikrai bus šiandien pagalbininkas kovojant dėl kamuolių po varžovų krepšinio. Pirmą kartą jis jau atsikovoja jį ten, o dabar jau labai apmaudžiai po savojo krepšių praleidžiamas devintasis Gargždų komandos numeris Jonas Dumašius, 11-7 Gargždai ir toliau priekyje. Na ir visos Klaipėdos komandos atakos gijos sukasi per 23-ąjį numerį. Gediminą Leščiauską. Dvidešimtmetis, 1,97 m ūgio krepšininkas, žaidžiantis antruoju, trečiuoju numeriu. Ir uždirba pražangą dabar Marijui Runkauskui. Kuris yra rezultatyviausias šios dienos rungtynių žaidėjas, praktiškai pusę taškų pelnė jis Gargždų komandai 5.
Ir dabar guldomas ant parketo. Aikštelėje ką tik pasirodžiusios Simo Galdiko. Oskaras Pleikys. Turi pretenzijų Simonas. Simas Galdikas varžybų arbitrui. Pamatė, jog sunkiai pavyksta susidoroti su Piekumi centro polėjo pozicijoje. Gargždiškiai meta taip pat dar vieną labai patyrusį krepšininką, dar praėjusį sezoną žaidusi Klaipėdos Neptūne Simą Galdiką ir Galdikui nepavyksta, norėjau sakyti, bet taisyklių sustabdyti, suklysta pats Piekus ir praranda kamulį. Dar vienas Neptūno gerbėjam puikiai pažįstamas krepšininkas, Mindaugas Stašys dabar su kamuliu, penktasis Gargždų ekipos numeris. Apskritai Gargždai tampa rimtų konkurentų Klaipėdai, žiūrinti visas sporto šakas, tiek į futbolą, salės futbolą, tinklinį, krepšinį. Nemažai Gargždų komandų rungtyniauja aukščiausiose lygose, desperatiškas bandymas paskutinėmis sekundėmis metant iš trijų taškų zonos, o dabar jau Simui Galdikui dovanėlė nuo Jono Dumašiaus. Atkovojus kamuolį po varžovų krepšių 13-7. Gargždai po truputėlį didina persvarą, sužaidus 6 minutės pirmajame kilinyje. Dar vieną keitimą ruošia Gargždų komandos vyriausiasis treneris Erikas Kubilius. 9 krepšininkų šioms rungtynėms užregistravo Gargždų ekipa iš 10 iš viso esančių komandos paraiškoje ir dabar į aikštelę keliauja Ernestas Bružas. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo jis, keičia Marių Runkauską. Kol kas rezultatyviausia šios dienos rungtynių krepšininką. O prie baudų metimo linijos siunčiamas Piekus ir pelno jisai trečiąjį tašką savo komandai. Ir ketvirtąjį taip pat. Dviem baudų metimais mažina atsilikimą iki 4 taškų Neptūno Aqua Serviso jaunieji krepšininkai. Ir dar kartelį individualus Dumašiaus prasiveržimas. Aukštas šuolis į viršų, tiesa. Sėkmingai užbaigti atakos nepavyksta. O dabar bandymas iš toli ir kitoje aikštės pusėje. Oskaras Pleikys pabandė savo laimę. Nepavyko jam pataikyti nuo tritaškio metimo linijos. Abi komandos jau prasižengė pirmajame kelinyje po 4 kartus, taigi bet kuri pražanga dabar bus baudžiama baudų metimais. Tiek į vieną, tiek į kitą krepšį ir atrodo, jog jau sulauksime lengvų galimybių pelnyti taškus Gargždam nuo baudų metimo linijos, nes aikštelėje pasirodęs Ernestas Bružas stojasi prie baudų metimo linijos. Po Leščiausko antrosios pražangos Bružas turėjo galimybę pelnyti pirmąjį tašką savo sąskaitoje, neišnaudojo jos. Ir antrojo baudos metimu didina persvarą iki 5 taškų. Bando šiek tiek spustelti varžovus. Bent jau išmetant kamuolį ir dabar prasižengė, ką tik tašką pelnės Ernestas Bružas. Nesustabdo jis aktyviai į link varžovų krepšio besiveržusi Radvilą Kneižį. Pastarasis taip pat jau stojasi prie baudos metimų linijos. Galimybė Kneižį atidaryti savo taškų sąskaitą šiose rungtynėse. Naudota jau pirmuoju bandymu. Ir rezultatas
O dabar iki 3 taškų, 14-11, Gargždai vis dar priekyje. Kurių, kaip minėjau, šiandien protokole yra užregistruoti 9 krepšininkai. Dešimt savo gretuose turi klaipėdiečiai, Simas Galdikas ten veržiasi link krepšio, tačiau gauna Pleikio bloką, nesitikėjo iš šio bloko, kresteli galvą, na ir su šypsena tenka grįžti atgal. Atrodo, viską jau padarė ir tikrai pasiruošė patogiam metimui. Dešinė ranka Simas Galdikas, tačiau nesitikėjo gauti bloko iš už nugaros, o dabar ir kitoje aikštės pusėje Galdikui įrodinėja jaunasis Klaipėdos komandos polėjas Pleikys, jog jis tikrai yra neką prastesnis nei Galdikas, 2 metrų, 2 centimetrų, 20 metis. Centro polėjas Oskaras Pleikys, galintis rungtyniauti tiek ketvirtojo, tiek penktojo numeriu. Tuomet, kai aikštelėje buvo jo komandos draugas Piekus, Pleikys rungtyniavo ketvirtojo numeriu, sunkiojo krašto polėjų, dabar jis jau centro pozicijoje rungtyniavo atakos metu. O stumdyti su Galdiku yra siunčiamas dar vienas jaunasis Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso krepšininkas Gabrielius Mažeika, 2 metrų 6 centimetrų, 18 metis krepšininkas, ir tenka pažeisti taisyklės jam. O Galdikas gražina Gargždų komandai minimalų pranašumą nuo baudų metimų linijos. Vieną taško persvarą dabar turi Gargždų Gargždai, aikštelė šeimininkai. Ir sumeta abu baudos metimus Simas Galdikas. Ketvirtasis jo taškas šios dienos rungtynėse. Trapi Gargždų ekipos persvara buvo atitrūkę 5 taškais į priekį gargždiškiai. Ir leidžia. Galdikas taip leidžia atakuoti Pleikiui. Šis nesiryšta, bando verštis po krepšiu ir ten laimės neranda. Dabar dviem mažiukai, sakykime taip, rungtyniauja Gargždų komandos krepšininkai. Aštuntasis numeris Benas Ilevičius, taip pat neka aukštesnis už savo kolegas Stašį ir Bružą. Aštuntojo numerio Beno Ilevičiaus ūgis 1,85 m, penktasis Mindaugas Stašys 1,79 m. Ir Ernestas Bružas, 11 numeris, 1,82 m, taigi trimis mažiukais aikštelėje rungtyniavo gargždiškiai. Vienas iš jų dabar sodinamas ant suolo, grįžta ant parketo Marius Runkauskas. O Galdikas ir toliau bando rinkti taškus į savo taupyklę baudų metimais, prameta trečiuoju bandymu iš eilės. Ketvirtasis taiklus. 17-14, po truputėlį bando gražintis turėtą 5 taškų persvarą aikštelė šeimininkai. Ir gražiai atmetamas kamuolys Pleikiui, tiesa netikslus metimas, ir dabar jau pražanga tiesimu Galdiku. Pleikiui tenka grįžti atgal nuleidus galvą. Ir dar kartelis, Simas Galdikas ramiai keliauja prie baudų metimo linijos. Pamažėlė Simas Galdikas tampa, o po šių dviejų baudos metimų ir galės tapti apskritai rezultatyviausiu šios dienos rungtynių krepšininkų, bent jau dabar sužaidus pirmajame kelinyje nepilnas 9 minutės. Penktasis Galdiko taškas. Ir pagal pelnytus taškus jis susirygina su komandos draugu Mariumi Runkausku ir Oskaru Pleikiu kitoje aikštelės pusėje. Gražus perdavimas aštuntajam numeriui Lukui Kreišmontui, ir šis atsidaro savo taškų sąskaitą, mažindamas komandos atsilikimą iki 2 taškų. Bružas rengia naują Gargždų ataką.
Viena po kitos užtvaros jam, išvydamas į centro poziciją Galdikas ir dar kartelį blokas jam. Dabar jau ir Mažeika. Dar vienas prieš Galdiką rungtyniaujantis krepšininkas išrašo bloką patyrusiam centro polėjui. Antrą kartą blokuojamas 2 metrų 3 cm ūgio 34 metų Simas Galdikas ir vėl patogi situacija jam, šį kartą jis jau nebesiryžo. Tarp dviejų varžovų atakuoti krepšio, atmeta jį ties tritaškio liniją į Levičiui. Ir Gargždiškiai savo taškus renkasi po varžovų klaidų, po varžovų pražangų. Dabar prie baudų metimo linijos stojasi 13-asis numeris Giedrius Sakalas, neseniai aikštelėje pasirodęs krašto polėjas. Pirmasis jo bandymas netaiklus. Ir Gargždiškiai neypatingai taikliai meta nuo baudų metimo linijos, realizavo vos 8 metimus iš 12 bandymų, 66 procentų taiklumas, o tuo metu Neptūnas persveria rezultatą savo naudai 3 taškų metimu. Seven bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Seven bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. Seven bet kazino. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Seven bet lažybos. Seven bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gabrielius Mažeika prieš pat šią minutės pertraukėlę išveda savo komandą į priekį. Neptūnas Aqua Servisas po Gabrieliaus Mažeikos metimo iš 3 taškų zonos. Išsiveržė į priekį 1 tašku, 19-18, likus žaisti mažiau nei 55 sekundėm iki pirmojo kėlinio pabaigos. Sugeba pavyti savo varžovus Neptūnas Aqua Servisas, suma likviduoti 5 taškų atsilikimą, tiesa, neilgam. Individualus reidas po krepšiu ir Ernestas Bružas vėlgi gražina minimalią persvarą Gargždų ekipai ir sukrunta ir Gargždų komandos ir galiai. Dabar negausiai susirinkę Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato salėje, kurie krepšininkai dalinasi ir su salės futbolininkais ir su Lietuvos tinklinio čempionate žaidžiančiais Gargždų Orlangos Amber tinklininkais ir dabar jau kresteli rankomis Simas Galdikas. Taip, parodydamas savo požiūrį į rungtynių arbitro sprendimą, kadangi trečiąjį kartą per vieną kėlinį prasižengė Simas Galdikas, dabar priverstas sėsti ant atsarginių žaidėjų suolo atgal. Neįtin sėkmingai surungtyniavo jis pirmajame kėlinyje. O jo komandos varžovai dabargi turi vėl galimybę susigražinti minimalią persvarą šiose rungtynėse. Ta ir daro klaipėdiečiai 21-20, ko gero paskutinioji pirmojo kėlinio ataka, mažiau nei taip 10 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Užtvara Bružai, vienas pats jisai nusprendžia atakuoti varžovų krepšį, sėkmingai ginasi nuo varžovo antpolio, tiesiog užtverdamas kelią ir sutrukdydamas paskutinėje pirmojo kėlinio atako, po pirmojo kėlinio 1.21.20 pirmauja Klaipėdos Neptūnas Aqua Servisas.
7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Klaipėdos, į Gargždų rajono centrą Gargždus, visiškai šalia Klaipėdos. Kuriame vyksta nacionalinės krepšinio lygos 7bet lygos rungtynės, penktojo turo dvikovo, vietos aikštelės šeimininkai, Gargždų krepšininkai priima Klaipėdos Neptūno Aqua servisą po pirmojo kėlinio 21-21 svečiai iš Klaipėdos. Ir 5 taškų persvara pirmajame kelinyje susikrovė gargždiškiai, labai greitai leido varžovams ją likviduoti, o kelinio pabaigoje ir išsiveržti varžovams į priekį ir permainingai vykstančiose rungtynėse. Jau pirmajame kelinyje 3 pražangas susirinko pagrindinis Gargždų ekipos centras Simas Galdikas, milžinišką patirtį. Lietuvos krepšinio lygoje sukaupęs krepšininkas, Mariaus Runkausko, bandymas iš 8 metrų. Netaiklus, atkovoja kamuolį. Sima Galdika pakeitęs. 17-asis numeris Arvidas Kačinas, antrasis Runkausko bandymas taiklus. Gražina jis 2 taškų persvarą Gargždų ekipai. Ir Runkausko sąskaitoje jau 8 taškai šiuose rungtynėse. Kamolio pleikys, kitoje aikštės pusėje rezultatyviausias Klaipėdos ekipos krepšininkas, jo bandymas iš toli netaiklus. Ir atrodo taip, neįskaito šio metimo rungtynių arbitrai. Traktuodami, jog buvo prasižengta prieš. Ne, taip, įskaitytas šis metimas. Lukas Kreišmontas turi galimybę baudos metimus sugražinti 1 taško persvarą Klaipėdos Neptūno Aqua servisui. Tą ir padaro. Kreišmonto sąskaitoje 3 taškai. Kačinas Dumašiui. Veržlus. Gargždų ekipos žaidėjas. Štai lengvai pergudrauja savo varžovą ir dar lengviau pelno dar 2 taškus savo komandai. 5-asis Dumašiaus taškas. Vėl 2 taškų Gargždų ekipos persvara. Koja kojant žengė abi komandos. Antrojo kėlinio pradžioje besikeisdamos taikliomis atakomis. Ir dabar praranda kamuolį Kreišmontas. Greita gargždiškio ataka. Sustabdama prie 3 taškio linijos. Bando iš toli. 11-asis numeris Brūžas. Ir pašokęs nalanko kamuolys krenta tiesiai į krepšį. 6-asis Brūžo taškas. 4 taškų Gargždų ekipos persvara. Grįžo aikštelė antrajame kelinė Leščiauskas, labai sėkmingai pradėjęs rungtynes ir savo reidais ir gudriais perdavimais draskės Gargždų ekipos gynybą. Leščiausko sąskaitoje 3 taškai. Visi jie pilnyti pirmajame kelinyje. Nauja Klaipėdos ekipos ataka baigėsi individualiu nesėkmingu Šakaičio reidu. Su kamuoliu Brūžas kitoje aikštės pusėje.
Ir dabar Kačino metimas iš pokrepšio ir pražanga skiriama būtent jam. Puolime atsistūmė alkūnė nuo savo varžovo 17-asis Gargždų ekipos numeris. Ir nepavyko Kačinui atsidaryti savo taškų sąskaitos šiose rungtynėse. O jaunieji Neptūno Aqua Serviso krepšininkai, Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniaujančio Neptūno dubleriai, rengia naują ataką. Judrus ir staigus klaipėdiečiai sukelia problemų driblinguodami ir verždamiesi link varžovų krepšio, ganėtinai lengvai randa kelius jie ten. A, tiesa, pritrūksta taiklumo. Iš dviejų taškų zonas klaipėdiečiai meta vos 33% taiklumu, pataikė 5 bandymus iš 15. Iš trijų taškų zonos sekasi jiem geriau nei iš dviejų. Trečiasis taiklus bandymas iš 7. Ir minimalus atsilikimas nuo aikštelės šeimininkų Gargždų krepšininkų. Brūžas Dumašit, šis bando iš trijų taškų zonos, netaikliai. Ir tenka grįžti atgal galimybę ir vėl gražinti persvarą savo komandai klaipėdiečiams. Ir tą tritaškių metimų daro Kreišmontas, pelnydamas 8-ąjį tašką ir pasivydamas rezultatyviausio rungtynių žaidėjų dabar su kamulio esantį Runkauską. Grįžta aikštelė Mantas Ruikis, dar vienas patyręs. Gargždų krepšininkas dabar jau individualių reidų uždirba pražangą. Grįžo į aikštelę 21-asis Klaipėdos ekipos numeris Petras Piekus. O Runkauskas ir toliau banda savo laimę iš trijų taškų zonas ir šį kartą nesėkmingai. Mano minėtas Petras Piekus yra aukščiausias šios dienos rungtynių krepšininkas, nu o dabar minutės per traukėlę. Seven bet? Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Seven bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. Seven bet kazino. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Seven bet lažybos. Seven bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, kur Seven bet nacionalinės krepšinio lygos čempionate. Rungtyniauja penktąją poziciją užimantys Gargždų Gargždai prieš svečius iš Klaipėdos, paskutiniojoje pozicijoje žengiančius Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso krepšininkus. 14 komandų stojo šiame sezone 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje kovoje dėl šio sezono nugalėtojų titulo. Ir kol kas geriausiai sekasi Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipai, kuri nepatylė ne vieno pralaimėjimo per ketverias rungtynes, žengė pirmojoje pozicijoje. Pagal pergalės Marijampoliečiai turi lygiai tiek pat sėkmingų rungtynių kaip ir Šakių Vytis, kuris taip pat laimėjo visas ketverias rungtynes. Keturias pergalės yra iškovojęs ir Vilkaviškio Perlas, tad per 5 bandymus. Po 5 bandymų 4 pergalės ir štai šios 3 ekipos. Pirmauja 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje, o dabar jūsų dėmesį transliacija iš Gargždų, kur vietos Gargždų Gargždai kaunasi su paskutinėje 14 vietą užimančiais Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso krepšininkais.
ir pralaimi jiems 28-32, grįžta abi komandos aikštelė po minutės per traukėlės nauja gargždiškio ataka. Prieš Stašį aukščiausią šios dienos rungtynių krepšininkas, Neptūno gretose 21-asis numeris. Piekus, kitoje, kitame aikštės krašte, 3 taškus pelno, jei neklystų Mantas Ruikis, švelnina Gargždų atsilikimą iki vieno taško. Ir kol kas Gargždiškius gelbėja 3 taškai metimai. O klaipėdiečiai leidžia sau ir kartoti metimus po nesėkmingų metimų, atsikovojant kamuolį po varžovų krepšių. Aikštelėje Rytis Šakaitis, 12-asis numeris, nepavyksta jam apsiginti nuo Manto Ruikio, dar du Ruikio taškai. Ir Gargždai gražina minimalią persvarą savo, nebai nesėkmingas metimas iš kairio atakos krašto. Nepasiseka ten Leščiauskui pateikyti net į lanką. Ir po minutės per traukėlės lik naujai atgimė parkėto grįžta aikštelė šeimininkai. Grįžta ant parkėto ir Simas Galdikas. Pagrindinis Gargždų ekipos centro polėjas, turintis 3 pražangas, asmeninės pražangas savo sąskaitoje. 21-asis Gargždų ekipos numeris. Vienas pats Leščiauskas nusprendžia užbaigti šią ataką ir pataiko iš 3 taškų metimo zonos, grąžindamas 2 taškų persvarą Klaipėdos ekipai. Leščiauskui tai 6-asis taškas šios dienos dvikovoje. 35-33 pirmauja svečiai. Koja kojant žengia abi ekipos, pražanga besiginant nuo Mariaus Runkausko. Keinys prasižengia. Pirmąjį kartą šios dienos rungtynėse abi komandos surinko po 3 komandinės pražangas. Antrajame rungtynių kelinuke liko žaisti 3 minutės 20 sekundžių. Runkauskas Ruikiui, šis Stašiui, po užtvaros išvedamas į patogią metimo į poziciją Stašys, nepataiko, tenka grįžti atgal. Ir dabar Pleikys su Neižiu, šio metimas iš toli. Taip pat netaiklus, apsikeičia nesėkmingais bandymais iš 3 taškų zonos abi komandos. Rezultatas išlieka nepakitęs. Vieno metimo iš aikštės distancija pirmauja Klaipėdos krepšininkai. Bando vienas prieš vieną žaisti Galdikas, nepavyksta, jam atmetamas kamuolys Dumašiai, nesėkmingas metimas iš 3 taškų zonos ir vėl tenka grįžti į gynybą. Na, per daug nedudrauja komandos, ieško kam atmesti prie 3 taškio metimo linijos kamuolį. Ir dabar jau siunčiamas į greitą antpolį Dumašius. Kairia ranka iš kitos pusės bando pataikyti į krepšį Dumašius, kitoje aikštės pusėje 3 taškai. Kristupas Keinys didina klaipėdiečių pranašumą jau iki 5 taškų ir priverčia varžovo komandos trenerį prašyti dar vienos minutės per traukėlės. 7 bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7 bet kazino. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. 7 bet lažybos. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tęsiame 7 bet nacionalinės krepšinio lygos transliaciją iš Gargždų, kur penktąją poziciją šiame nacionalinės krepšinio lygos sezone užimanti aikštelės šeimininkų komanda priima
šio sezono outsiderius Klaipėdos Neptūno Aqua Servisa, ne vienos pergalės per keturis bandymus. Ir klaipėdiečiai dabar nusprendžia, jog šiandien tas momentas, kai reikia iškovoti pirmąją pergalę sezone, 5 taškų persvarą. Liku žaisti šiek tiek daugiau nei 2 minutės iki didžiosios pertraukos, kurią turi Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso krepšininkai Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniaujančio Neptūno dubleriai. Ir prieš nemažą dalį buvusių Neptūno krepšininkų dabar rungtyniauja jaunieji Neptūno dubleriai, kadangi bent 4 tikrai matome dabar aikštelėje Neptūno buvusius Neptūno sistemos žaidėjus. Vienas iš jų mažina atsilikimą iki 2 taškų, Mantas Ruikis. Praeitie LKL gerai žinomas tritaškininkas. Dar vienu metimu iš toli. Mažina atsilikimą iki 2 taškų, 36-38. Tuo pačiu bando atsakyti ir klaipėdiečiai, sėkmingai tą daro Lukas Kreišmontas. 14-asis Luko Kreišmonto taškas. Ir vėl 5 taškų klaipėdiečių persvara, perdavimas į atakos smaigalį Simui Galdikui ir ten tik pražangomis jis stabdo. Aukštesnis už jį ir gerokai jaunesnis jo Simo Galdiko kolega Petras Piekus, 21-asis numeris. Jam tai antroji asmeninė pražanga. Ir ketvirtoji komandinė Klaipėdos ekipai. Stašys ganėtinai užtikrintai, laisvas meta nuo lentos. Ir pataiko 2 lengvus taškus, prasidėjo paskutinioje antrojo kelinuko minutė, minus 3 taškai aikštelė šeimininkam. Ir netikslus perdavimas komandos draugui, Ruikis vienas. Prieš pleikį pergudrauja jis savo varžovą, mažina atsilikimą iki 1 taško ir dabar jau priverčia prašyti minutės per traukėlės ir klaipėdiečio ekipos trenerio Simono Serapino. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pirmajame kelinuke per 2 metimus į priekį buvo pabėgę aikštelę šeimininkai Gargždų krepšininkai. Tą atsilikimą klaipėdiečiai likvidavo. Dabar tą patį daro ir patys aikštelės šeimininkai kelis kartus leidė pabėgti į priekį klaipėdiečiam. Sumažino atsilikimą gargždiškį iki minimumo, klaipėdiečio atsakymas. Mažeikos bandymas iš baudos aikštelės vidurio, sėkmingas 43-40. Po pertraukėlės į aikštelę grįžęs Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso centro polėjas Gabrielius Mažeika, 2m6cm, 18-metis krepšininkas, pelno 2 taškus. O dabar jo kolegos centro polėjo Kačino atsakymas paskutinėmis antrojo kėlinio sekundėmis nesėkmingas. Į didžiąją pertrauką komandos keliauja viena nuo kitos besiskirdomės tik 3 taškais. Aikštelė šeimininkai pralaimi 3 taškais Klaipėdos Neptūno Aqua Serviso komandai. Didžioji pertrauka.
7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Po didžiosios pertraukos grįžta į aikštelę Gargždų ir Klaipėdos Neptūno akvaserviso komandos Gargždų vyriausiojo policijos komisariato salėje. 40-43. Tokiu skirtumu aikštelės šeimininkai atsilieka nuo svečių dėl pirmosios pergalės sezone besikaunančių Klaipėdos jaunųjų krepšininkų, Klaipėdos Neptūno dublerių. Ir galime... Kol rungtynės neįsibėgėjo, galime paskaičiuoti derlių po pirmųjų dviejų kilinių. Mantas Ruikis Gargždų komandoje rezultatyviausias šioje ekipoje krepšininkas pelnė 13 taškų. Visų rungtynių kol kas rezultatyviausias žaidėjas yra Lukas Kreišmontas. Kitoje aikštės pusėje 8 numeris, jo sąskaitoje 14 taškų. 6 kamuolius atkovojo 14 numeris, klaipėdietis Oskaras Pleikys. Ir jam čia sekasi geriausiai šios dienos rungtynėse. Marius Runkauskas, dar vienas gargždiškis, atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Ir šioje statistikos kategorijoje pirmą vietą jis dalyjasi su dviem klaipėdiečiais Oskaru Pleikiu Radvilu Kneižiu. Ir dar vienas klaipėdiečių bandymas iš arti, atakuojant varžovo krepšį iš arti. Retai šiandien sekasi tą daryti gerai klaipėdiečiams. Šį kartą pasisekė, 21 numeris apiekus. Pelno 2 taškus savo komandai. Aukščiausias šios dienos rungtynių krepšininkas didina klaipėdiečių persvarą jau iki 5 taškų. Tik prasidėjus antrajai rungtynių pusėjai, Mantas Ruikis tampa rezultatyviausiu rungtynių krepšininku po štai šio metimo. 15 taškų jo sąskaitoje. Tas pat 3 taškų skirtumas tarp komandų. Koks ir buvo fiksuotas po pirmųjų dviejų kilinių. Jaunieji klaipėdiečiai, priminsiu, neturi nei vienos pergalės šiame sezone po 4 bandymų. Ir dabar bando vos 20 km nuvažiavę nuo Klaipėdos į Gargždus tą padaryti pirmą kartą šį sezoną. Ir abi komandos šiandien daug kartų meta iš toli klaipėdiečiams apskritai. Geriau sekasi atakuoti varžovų krepšį iš 3-taškio zonos nei iš 2-taškio. 46% metimų iš 3-taškų zonos buvo taiklus. O Mantas Ruikis ir toliau didina savo taškų kraitį. Dabar jau ir iki 18 taškų. Ir lygina rungtynių rezultatą. 45-45. Buvęs Neptūno snaiperis. Persikraustė į Gargždų ekipą. O dabar Piekus turėjo puikią galimybę pataisyti kamuolį po nesėkmingo komandos draugo Kreišmonto metimo. Nesugebėjo tinkamai kištelti rankos. Galdikas stato užtvarą Mindaugui Stašiui. Perdavimas į dešinį atakos kraštą. Ten galimybė Dumašiui pataikyti iš 3 taškų zonos. Nesėkminga. Nesėkmingas bandymas ir toliau. Praktiškai tiek pat kartų, kiek iš 2 taškų zonos, tiek ir iš 3-taškio zonos meta abi komandos. Ir dar vienas bandymas dabar jau Leščiausko. Pelnyti taškus iš 3 taškų zonos, greitas Gargždiškio antpolis, Runkauskas su kamuoliu, jo bandymas iš 3 taškų zonos nesėkmingas.
Ruikis kartojo komandos draugo metimą, taip pat nesėkmingai. Ir užsidirbo dabar pražanga, atakuodamas varžovų krepšį, tik siauliau grįždamas atgal. Techninė pražanga buvo nubaustas vienas iš Gargždų komandos žaidėjų. Metamas vienas baudos metimas, Neptūnas susigražino minimalią persvarą šiose rungtynėse ir taip pat kamuolį sau, dar ir galimybė rengti dar vieną ataką. Dabar jau žingsniai fiksuojami taip, pat save pergudravo Piekus. Mantas Ruikis tame epizode užsidirbo techninę pražangą, prašydamas arbitrų, jog būtų nubaustas jo varžovas, kuomet jis bandė pakartoti komandos draugo metimą. Abi komandos yra pataikiusios po 7 tritaškius metimus šiuose rungtynėse. Gargždiškiai 18 kartų bandė tą padaryti, klaipėdiečiai 17. Jų pataikymo procentas šiek tiek geresnis, 41, o štai klaipėdiečių pataikymo procentas iš dviejų taškų zonos, vos 34%. Tai ir yra turbūt raktas į pergalę šios dienos rungtynėse. Ir dar vieną bloką gauna Simas Galdikas, jau trečiasis blokas šios dienos rungtynėse. Ir visi trys yra įvykdyti. Atakuojant Simui Galdikui, Simo Galdiko visi tris kartus mestas kamuolys buvo blokuotas jaunųjų klaipėdiečių. Dabar jau Stašys nesugaudo per Advilo Kneižio, itin aktyviai jis ten driblingavo prie tritaškio linijos. Ir ketvirtoje Gargždų ekipos komandinė pražanga. Ganėtinai greitai išnaudoja. Sakykime taip, nemokamų pražangų limitą Gargždų ekipa. Dabar jau visos kitos bus baudžiamos baudų metimais. Ir Galdikas su trijomis pražangomis atsargiai ginasi prieš savo varžovą. Centro pozicijoje Oskarą Pleikį. Dabar dar viena galimybė Galdikui pelnyti taškus pagaliau. Po ilgos pertraukos prabyla ir Galdikas, 8 jo taškas. Ir Gargždai didina savo pranašumą, dabar jau iki 3 taškų. Kaip ant svarstyklių rungtyniauja abi komandas. Ir pražanga Dumašiui. Atrodo, jau balansavo ties galinė linija klaipėdietis, tačiau stumtelio ten į Dumašius, užsidirbo pražanga. Nors galbūt ir be klaipėdiečių pastangų, be Gargždiškio pastangų Klaipėdos ekipo žaidėjai, kurie išmuntai būtų sudėtinga ten suvaldyti kamuolį. Sudėtinga Kreismontui rezultatyviausiam Neptūno akvaserviso ekipos krepšininkui pataikyti nuo baudų metimo linijos. 15 taškų Kreismonto sąskaitoje. Minus 2, toks Klaipėdos ekipos atsilikimas. Ir paskutinio klaipėdiečių taško autorio aikštelėje keičia 24-asis numeris Kristupas Keinys, 2 m 1 cm 17 metais krepšininkas. Ir dar vienas bandymas iš toli, dabar jau Galdikas sėkmingai kaunasi po varžovų krepšiu ir dar vienas jau bandymas atkovoti kamuolį. Ir jau per vėlai šokteli link jo, iš užgalinės linijos tą daro Gargždų centro puolėjas. Tenka grįžti į gynybą, 49-47 sužaidus, šiek tiek daugiau nei pusė trečiojo šios dienos rungtynių kėlinio. Priekyje aikštelė šeimininkai.
Eikys prieš Galdiką, du klaidinantys judesiai į vieną kitą pusę ir pameta kamuolį. 5 taškus savo sąskaitoje turintis Pleikys, Mantas Ruikis prieš jį dabar. Atsiprašau prieš jaunąjį Kristupą Keinį. Nepavyksta Ruikį, tenka grįžti atgal ir čia Pleikys ganėtinai lengvai. Iš pokrepšio mažina, tiksliau lygina rezultatą šios dienos rungtynėse ir priverčia prašyti minutės per traukėlės. Gargždų ekipos trenerį Erika Kubilių. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, kur tęsiasi 7bet nacionalinės krepšinio lygos rungtynės ir situacija Gargžduose tokia pati kaip ir rungtynių pradžioje. Lygus rezultatas, tiesa iki rungtynių pabaigos gerokai mažiau laiko, o ir komandos jau pelnė po 100 taškų, tačiau taip ir nesugebėjo rimčiau nei viena įrodyti savo pranašumo. Mantas Ruikis rezultatyviausias rungtynių krepšininkas ką tik buvo su kamuliu, Brožo bandymas iš toli, 3 taškų metimų rungtynė šiandien. Nepataiko Bružas, perima Keinis jūsta kamulį, pradeda naują savo komandos ataką. Gargždų ekipos žaidėjas. Sakalas dabar aikštelėje. O Mindaugas Tašys. Dar vienas bandymas iš 3 taškų zonos ir šį kartą sėkmingas. Snaiperių dvikova Gargžduose. Abi komandos iš viso jau metė vos ne 40 kartų į krepšį iš 3 taškų zonos. Nuo 3 taškų linijos prasižengė dabar 17-asis Gargždų ekipos numeris Arvidas Kačinas. Kuris kartu su 13-uoju savo numeriu kolega Giedriumi Sakalu nėra pelnę nei vieno taško savo ekipai šios dienos rungtynėse. Panašu, jog ir labiausiai trūksta štai šių dviejų krepšininkų indėlio, kadangi labiausiai patyręs vidurio puolėjas Simas Galdikas. Žinoma, nori poilsio ir turi turėti lygiai vertę pamainą. Šios pagalbos labiausiai ir trūksta. Šių dviejų krepšininkų pagalbos priekiniai Gargždų ekipos linijai. Kačino ir Sakalo indėlio norėtųsi daugiau, išmušamas kamuolys. Stašiui iki atakos pabaigos. Lieka dar 13 sekundžių. 52-51 minimali Gargždų persvara. Kačino užtvara, prašytųsi 2 prieš 2, taip ir yra. Vėl atmetamas kamuolys prie 3 taškų linijos ir vėl metimas iš 3 taškų zonos. Ir galų gale atsidaro ir dar vienas Gargždų ekipos puolėjas Arvidas Kačinas. Pirmieji jo taškai šiuose rungtynėse. Nu, dabar jau labai nesėkmingas metimas. Paskutiniu metu kliudo kamuolį, o ne ranką Sakalas. Bent jau taip nusprendžia arbitrai. Reiškia pretenzijas jam Klaipėdos centro puolėjas Gabrielius Mažeika, 18 metų krepšininkas ir žinoma nesutinka su tokiu akiprešiškumo iš jaunojo Mažeikos pusės, rungtynių arbitras, techninė pražanga Mažeikai. Gargždiškiai turi 3 taškų persvarą, galimybę didinti dabar ją iki 7. Įmetus vieną baudos metimą ir 3 taškus. Žiūrinti rungtynių statistiką, kitokio metimo Gargždų ekipos atakoje sunku ir tikėtis.
Na, gargždiškiai teisybės dėlį reikėtų pasakyti, metę 23 kartus iš 3 taškų zonos ir 27 iš 2. Neptūnas iš 2 taškio zonos bandė mesti metę 25 kartus ir 17 kartų laimė bandė nuo 3 taškų metimo zonos. Ir klaipėdiečiai geriau ir taikliau metą nuo 3 taškio, zono, 3 taškio linijos, nei iš 2 taškų zonos. Gargždiškiai šiek tiek taiklesni mesdami dviejų taškų vertės metimus. Dabar pražanga Stašiai kovojant dėl kamulio. Ir prie baudų metimo linijos dabar turėtų stotis Kristupas Kynys. Kadangi daugiau nei 4 kartus trečiajame rungtynių kelinyje prasižengė aikštelę šeimininkai, turintis 4 taškų persvarą. 2 minutės 17 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos permainingos rungtynės. Čia Gargžduose pajūrė derbyje, nors rungtyniauja priešingų 7-bet nacionalinės krepšinio lygos turnyrinės lentelės komandos. Jei Gargždiškiai žengia penktojoje pozicijoje, tai klaipėdiečiai paskutiniai 14 ir apskritai nežino, kas yra laimėti šiame sezone. Gargždiškiai per 4 bandymus patyrė vos vieną pralaimėjimą. Ir tęsiasi klaipėdiečių taka, 14 sekundžių jų atakai. Neįžys su kamuliu, prašo Pleikio užtvaras. Sulaukė jos, bandymas atmesti Pleikiui kamulį. Ir štai taip nesugraibo abiejų ekipų krepšininkai. Žaidimo įrankio. Ir dabar Aidi, atakos laikas kelbinti sirena, žinoma, abiejų komandų treneriai teisūs, prašydami, jog perėmus kamuolį turėjo liktai būti įjungtas naujas atakos laikas klaipėdiečiam. Dabar pasitarė tarpusavyje. 3 arbitrai, Dovydas Kairys, Deividas Jurkša ir Ignas Jablonskas. Ir koks gi jų sprendimas? Taip, gražinti kamuolį klaipėdiečiams, kadangi jie perėmė kamuolį iš Gargždiškių ir turėjo būti pradėtas skaičiuoti naujas atakai laikas. O vos po kelių sekundžių nuėjo atakos pabaigas kelbinti sirena. Ir Pleikys dabar su galingu šuoliu pergudrauja visą varžovo gynybą. Ten gražiai įveda į komandos draugas į atakos maigalį, švelninamas rezultatas iki 2 taškų ir dar Pleikio bandymas mažinti skirtumą iki minimumo nuo baudų metimo linijos. 9 Pleikio taškas į žaidimą. Galimybė žengti į 10 taškų zoną Pleikio išnaudojama. 10 taškų Oskaro sąskaitoje. Minimalus klaipėdiečio atsilikimas. Kačinas su kamuoliu ir dar kartelį atakoje šios dienos rungtynėse prasižengė Kačinas, atsistumdamas savo varžovą. Pirmojoje rungtynių pusėje Kačinas turėjo puikią galimybę pelnyti taškus, po krepšių nusistumė varžovą, buvo nubaustas pražanga atakoje. Lygiai tas pats įvyko ką tik. Gargždiškiai turi džiaugtis, jog nebuvo paskirti du baudos metimai jų krepšį. Koks sudėtingas metimas ir kaip sudėtingai į varžovų krepšį įkrenta kamuolys. Neptūnas susigražina savo persvarą. 57-55 po dar vieno 3 taškų vertės metimo. Čia
Kyla aistras aikštelėje, supranta gargždiškiai, jog negalima paleisti besibėgėjančių į priekį jaunųjų Klaipėdos krepšininkų, kurie gali pagauti teigiamą emociją ir pabėgti trečiojo kėlinio pabaigoje. Labai svarbus klaipėdiečių tritaškis į varžovų krepšį. Dabar jau atsiliekančiųjų vaidmenyje Gargždų komanda dažnai keičiasi pirmaujančios ekipos šios dienos dvikovoje. Ir nesėkminga Gargždų ekipos ataka. 23 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos, 13 sekundžių iki klaipėdiečių atakos pabaigos. Greišmontas vienas atsitraukė šiek tiek nuo varžovo ir bando mesti iš trijų taškų zonos. Atsiprašo jis savo trenerio ir komandos draugų. Simonas Sarapinas nereaguoja iš įjūdėsi, suprasdamas, jog dabar jau tikrai nieko nepakeisi. Likus 5 sekundėm iki trečio kėlinio pabaigos, tenka grįžti atgal ir saugoti jau varžovus. Prie krepšio koja dabar rungtyniauja vienas iš klaipėdiečių ir lieka 70 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Ir tiek laiko trečiajame kėlinyje bandyti lyginti arba persverti rezultatą Gargždų komandai ir išmeta kamuolį ir tiesiai skrieja jis į krepšį. Ilevičius turėjo galimybę pelnyti pirmosius taškus šios dienos rungtynėse ir persverti rezultatą savo naudai. Minus 2 taškai po 3 kėlinių, Klaipėdos Neptūnas Akvaservisas priekyje. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame į Gargždus, kur paskutinysis, ketvirtasis pagrindinio rungtynių laiko kėlinukas, žinoma, jei rungtynės nesibaigs lygiosiomis ir nereikės pratesimo, 57-55 po 3 kėlinių. Priekyje šios dienos rungtynių svečiai, Klaipėdos Neptūno Akvaserviso jaunieji krepšininkai, Lietuvos krepšinio lygos komandos Klaipėdos Neptūno dubleriai. Gargždų Gargždai, penktoji vieta 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje kol kas. Ir minus 2 taškai šios dienos rungtynėse. Simas Galdikas, Mantas Ruikis, Marius Runkauskas, 3 buvę Neptūno krepšininkai Gargždų ekipoje dabar bando gražinti persvarą savo komandai. Sakalo bandymas iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Pirmieji Sakalo taškai šios dienos rungtynėse. Ir be jų šios dienos dvikovoje dar yra aikštelėje. Dabar jau nesantis, tai Benas Ilevičius, 8 numeris. Visi kiti gargždiškiai yra pelnę taškus. Ir dar vienas atsakymas Klaipėdos komandai iš vidutinio nuotolio. Oskaras Pleikys ir toliau smaginasi, pelno 12 tašką. Ir antras pagal rezultatyvumą savo komandoje, plus 2 Neptūno. Mariaus Runkausko prie tritaškio linijos palikti negalima, tai ir daro du klaipėdiečiai. Akilai saugodami jį, blokas dabar Ernestui Bružui. Ir Pleikys vienas ten pasileidžia į priekį, taip energingai, jog per stipriai siunčia kamuolį į krepšino lentos, atsimušęs jis net neliečia lanko.
Paliekamas Bružas vienas, išvedamas dabar į patogią situaciją Galdikas. Prieš jį du varžovai. Ir Runkausko bandymas iš arti. Du taškai, lygus rezultatas 59-59 Gargžduose. Dešimtasis Runkausko taškas, rezultatyviausias rungtynių žaidėjas yra klaipėdietis Lukas Kreišmontas 19 taškų, Manto Ruikio sąskaitoje 18. Dar vienas bandymas iš trijų taškų zonos. Kneižys kala tritaškį, penktasis jo taškas, plus 3 Klaipėdos Neptūno akvaserviso naudai. Gytin dinamiškos rungtynės įdėjant daug tritaškių metimo abiejose aikštės pusėse. Neptūniečiai jau pataikė 9 metimus iš 9 metimus iš 21, 8 kartus yra pataikę Gargždiškiai. Keitimai abiejose komandose, grįžta aukščiausias šios dienos rungtynių krepšininkas, 21 numeris Klaipėdos komandoje Piekus. Gargždų ekipoje į aikštelę grįžta mažiausias krepšininkas, 1,79 cm ūgio, Mindaugas Stašys. Jis yra mažiausias rungtynių, taigi aukščiausias ir žemiausias krepšininkai dabar yra aikštelėje. Dar vienas bandymas iš trijų taškų zonas ir vėl taiklus. Bombarduoja trijų taškų metimais. Šį kartą Lešiauskas pelno 11 tašką, plus 6 Klaipėdos komandai. Iš karto minutės per traukėlę. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Seven Bet nacionalinės krepšinio lygos transliacija grįžta į Gargždus, kur iki ketvirtojo kėlinio pabaigos likus 7 minutėms 25 ir 8 dešimtosiam sekundės 65-59. Svečiai Klaipėdos Neptūno akvaserviso krepšininkai pirmauja prieš Gargždų ekipą. Patyrė visi trys buvę Neptūno krepšininkai, visi keturi. Mindaugas Stašys taip pat rungtyniavo Neptūne į neklystų ir ne vieną sezoną. Dublerių komandoje tai tikrai. Ir visi keturi dabar Neptūno krepšininkai, buvę Neptūno krepšininkai yra aikštelėje, kurie rungtyniauja su Klaipėdos krepšinio ateitimi. Ir nusileidžia jai kol kas 6 taškų skirtumų. Atkovoja kamuolį Simas Galdikas po nesėkmingos varžovo atakos. Stašys ramiai ieško komandos draugų kitoje aikštės pusėje. Galdiko užtvaras, Stašio metimas iš trijų taškų zonas nesėkmingas. Galdikas nesugribė kamuolio, sutrukdo jam Piekus ten sėkmingai kovoti dėl jo. Dar vienas bandymas iš trijų taškų zonas, trečiasis tritaškis iš eilės Klaipėdos komandoje. Radvilas Kneižys didina pranašumą jau iki 9 taškų, 8 jo sąskaitoje. Ir dar ir bloką gauna Marius Runkauskas nuo Lešiausko, prašo, jis ten pabėgęs vienas į priekį. Išsiderina Gargždų ekipos mechanizmas ketvirtojo kėlinio viduryje. Ir atvirkščiai, kaip ant sparnų dabar rungtyniauja jaunieji klaipėdiečiai. Vienuolika tritaškių metimų iš 23 bandymų arba 47% taiklių tritaškių metimų. Šios dienos rungtynėse Gargždiškiai šį procentą gerokai susimažino, vos 8 taiklus bandymai iš 25 bandymų. Ir Gargždiškiai gali, žinoma, kaltinti tik save, jog pataikė vos 60% baudos metimų, 9 iš 15. Uždėlsė šiek tiek
Pleikys, tačiau tai nesutrukdė jam verstis po krepšiu, šokti į viršų aukštai ir atrodo dar ir techninė pražanga. Skiriama taip. Gargždų ekipos vyriausiajam treneriui. Užmatyt gražius komentarius arbitro atžvilgiu. Erikas Kubilius dabar jau siunčia prie baudų metimo linijos. Luka Kreišmonta, šis pataiko vieną baudos metimą, didina pranašumą. Iki 12 taškų, Klaipėdos Neptūnas Akvaservisas 71-59 priekyje prieš varžovus. Ir dabar jau reikalingi rimti pokyčiai aikštelėje. Štai tokie, kokius daro Mantas Ruikis. Norint kažką pakeisti šios dienos rungtynių eigoje, du taškai su pražanga, Mantas Ruikis, 20-asis jo taškas, tampa rezultatyviausių krepšininkų šios dienos dvikovoje. Ruikis ir dar bandymas švelninti skirtumą jau iki vienženklio. Ta ir padaro Mantas. Patyręs. 36 metų Gargždų ekipos snaiperis. O dabar kaip gražiai žaidžia po varžovų krepšių perduodami kamuolį vieni kitam jaunieji klaipėdiečiai Piekus. Nepataiko iš po krepšio. Gali kaltinti tik save. Mantas siunčia kamuolį iš trijų taškų zonas ir griežia dantimis. Nepatenkintas ir nepavyko pataikyti šiame epizode. Lieka 5 minutės iki ketvirtojo kelinuko pabaigos. Prasižengė Mantas Ruikis. Trečioji komandinė pražanga Gargždų ekipai. Tai ketvirtoji Manto Ruikio pražanga. Dar vienas skambutis gargždiškiam. 4 pražangas turi. Ir dar vienas Gargždų ekipos krepšininkas, žaidėjas Jonas Dumašius, mes jau jį senokai matėme aikštelėje. Keturių pražangų. Klaipėdos komandoje dar neturi surinkęs nei vienas krepšininkas. 4 iš jų turi po 3. Bando gelbėtis dabar 3-taškiais metimais gargždiškiai. Tenka skubėti atgal, jauni ir greiti klaipėdiečiai staigiai persivaro kamuolį kitą aikštės pusę ir galų gale sulaukia savo progos atsilyginti bloku. Savo jauniesiam varžovams Simas Galdikas blokuoja jis Leikio metimą. Runkauskas deblinguoja ties 3 taškų metimo liniją, įvedamas į priekį Simas Galdikas, naprašo jis pražangos. 3-1 klaipėdiečiai, Leščiauskas ramiai. Siunčia kamuolį į varžovų krepšį, didina persvarą iki 11 taškų. 13-asis Leščiausko taškas, 4 minutės 5 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Galdikas Runkauskui. Nėra. Ruikis iš po krepšio. Minus 9 Gargždų komandoje ir dabar jau minutės pertraukėlės prašo Simonas Serapinas. 7 bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Seven bet nacionalinės krepšinio lygos rungtynėse Gargžduose 73-64 tokią persvarą turi. Nei vienos pergalės šiame sezone neiškovoja Klaipėdos Neptūno akvaserviso krepšininkai.
žengiantis paskutiniojoje 14 pozicijoje ir pirmaujantis prieš penktąją vietą kol kas užimančius Gargždų krepšininkus ir dar turinčius gintis nuo varžovo atakos. Po klaipėdiečių treneris Simonas Sarapino minutės per traukėlės. Centro polėjo Mažeikos bandymas iš trijų taškų zonos netaiklus. Prie trijų taškų linijos Leščiauskas. Bando pergudrauti Stašį nesėkmingai. Toli meta. Klaipėdos ekipos snaiperis Radvilas Kneižys nepataiko ir dar viena pražanga. Gargždų komandai. Ketvirtoji komandinė. Ir baudos metimai. O panašu į tai, jog techninė pražanga buvo skirta šiame epizode vienam iš gargždiškių, kurie visais įmanomais būdais bando mažinti atsilikimą. 10 jau taškų skiria komandas. Ir kaip ant svarno antroje rungtynių pusėje rungtyniaujantis klaipėdiečiai išlaiko saugų pranašumą. Galų gale prieš Simą Galdiką fiksuojama pražanga. Ilgai prašė ne viename epizode pražangos. Simas Galdikas, Kreišmontas dabar prasižengė prieš Simą. Ketvirtoji asmeninė Klaipėdos jaunojo krepšininko pražanga. Rezultatyviausio Klaipėdos ekipoje. Runkauskas, jo bandymas iš trijų taškų zonas. Na dabar galbūt, bet dabar jau pakils lemiamam šturmui Gargždų komanda. 7 taškų atsilikimas, 2 minutės 45 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Runkausko 13 taškas. Ir Ruikis ten balansuoja ties pražangos riba, 4 jis jau turi savo sąskaitoje. Galdikas sutrukdo Mažeikai jau antrą kartą iš eilės pataikyti iš trijų taškų zonas. Gargždų ekipos atsakymas Stašys. Dešinėje pusė link varžovų krepšio. Na ir labai dabar jau pakivaizdžiai, sakykime taip, kabinasi už Stašio. Leščiauskas, 23-asis Klaipėdos ekipos numeris. Ir po pauzelį skiria pražangą Leščiauskai rungtynių arbitras. 4 komandinės pražangos dabar jau ir Neptūno sąskaitoje. 4 pražangų ribos gargždiškiai dar nepasiekė. Dabar reikėtų turbūt ir naudoti šį faktorių aktyviais puolamaisiais veiksmais. Runkauskas iš 3 taškų zonas, netaikliai. Ir tenka grįžti atgal. Na, bando taisyti klaidą prie savojo krepšio Runkauskas ir tą ir padaro. Nepataikęs iš 3 taškio. Perima kamuolį prie savojo krepšio. Galdikas vienas prieš vieną su Mažeika. Nepavyksta ir antrojų bandymų patyrusiam centro polėjui pelnyti taškus. Stašys. 2 taškai, 69-74, minus 5 taškai. Ir dabar jau Simonas Sarapinas, antroji minutės per traukėlę, kurios paprašo Klaipėdos ekipos treneris. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Penki iš eilės Gargždų ekipos taškai rungtynėse Gargžduose ir per pusę pjaunamas atsilikimas nuo šio sezono 7bet nacionalinės krepšinio lygos outsiderių Klaipėdos Neptūno Aquaserviso krepšininkų.
kurie kaunasi dėl pirmosios pergalės šiame sezone. Ir yra netoli jos. Mažiau nei pusantros minutės iki ketvirto kėlinio pabaigos. Kaip gražiai ten išvedamas į priekį. Leščiauskas ir Galdikas jau tik pražangomis stabdo savo varžovą. 23 numeris Leščiauskas stojasi prie baudų metimo linijos. Galimybė didinti persvarą iki 7 taškų. Aikštelėje Gargždų komandos sudėtyje Galdiką keičia Sakalas. Vienu centimetru už kolegą aukštesnis centro puolėjas. Nepataiko pirmojo baudos metimo Leščiauskas. Sirgaliai aktyviai prašo jo pakartoti, neklauso jis šių patarimų. 75-69. Minutė 10 sekundžių iki ketvirtojo kėlinuko pabaigos. Tašys paprašo užtvaros, uždirba pražangą. Ir stosis taip pat prie baudų metimo linijos. Paleikys prasižengė ketvirtąjį kartą. Neramiai žiūri į rungtynių švieslentę. Ketvirtoji ir penktoji pražanga. O Stašys mažina atsilikimą iki 5, turi galimybę mažinti ir iki 4. Taip, minus 4 taškai, likus minutį 9 sekundėm iki šios dramatiškos ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ganėtinai lengvai įveikė varžovus pusiau spaudimą. Klaipėdos krepšininkai, vienas veržiasi link krepšio ir nepataiko Kreišmontas, tenka grįžti atgal. Ir kuo skubiau, Runkauskas su kamuliu gazdina, jog mes iš trijų taškų. Susikūrė tokią progą ir nepataiko. Atkovoja kamulį žemiausias Gargždų ekipos žaidėjas aikštelėje. Dabar pataiko Ruikis. Pataiko Ruikis, mažina atsilikimą iki vieno taško ir tai reiškia, jog matysime kokia tik įmanoma didžiausia intriga šios dienos rungtynėse. Ruikio 26 taškas šios dienos dvikovoje. Paskutinioji Klaipėdos komandos ataka nepataiko iš po krepčio Leščiauskas. Ir bando dar atkovoti kamuolį. Klaipėdiečiai po varžovų krepšių minutės per traukėlės prašo Gargždų ekipo štabas. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Keturiolika ir 20 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Minus vienas taškas aikštelė šeimininkam. Gargždai atsilieka nuo varžovų. Ir keliauja į kitą aikštės pusę. Ir taip jau bus sutaupytas laikas, kadangi po minutės per traukėlės grįžta abi komandos į aikštelę. Stašys prie šoninės linijos. Kamgi kamuolys, taip Sakalui. Stašys vienas bando verštis, atmeta kamuolį Runkauskui. Šis taigių judesių pergudrauja kone 4 varžovų krepšininkus ir likus 7 sekundėm. Kala, norėjau sakyti kamuolį į varžovų krepšį, ne, nededa jisai kamulio. Ten priverčia, minutės per traukėlės prašyti dabar jau varžovų
ekipos vyriausiojo trenerio. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. 7 sekundės ir 40 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dabar jau vieno taško Gargždų ekipos pranašumas po dar vienos minutės pertraukėlės, kurias viena nuo kitos skyrė vos 7 sekundės ir taiklus. Marijos Runkausko metimas iš po krepšio išvedęs Gargždų ekipą į priekį. Dabar jau atsistoja rungtynių žiūrovai, stebinti šią dramatišką rungtynių pabaigą. Bosi savo krepšinę įmeta. 11-asis Gargždų ekipos žaidė numeris. 4 sekundės lieka iki rungtynių pabaigos. Ten Ernestas Bružas balansavo ties perimtų kamuolių ir ties taškais į savo į krepšį. Po perdavimo komandos draugui Bružas periminėjo kamuolį ir vos ne pasiuntė į savo į krepšį. 4 sekundės 30 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Dabar aišku reikia skubios pražangos. Ties Gargždų krepšininkų klaipėdiečiam. O tokia ir buvo užfiksuota taip tame epizode Runkauskui, kuris buvo išstumtas iš aikštelės. Ir dabar prie baudų metimo linijos stojasi Runkauskas. Net ir abu sėkmingi metimai negarantuos ramios jie rungtynių pabaigos. Ramiau likusių 4 sekundžių Gargždiškiam. Tačiau panašu, jog jie yra, dabar jau tikrai yra gerokai arčiau, nei vienos pergalės šiame sezone dar neturintis Klaipėdos krepšininkai. Runkauskas didina pranašumą iki 2 ir iki 3 taškų. Pelno 17 tašką savo sąskaitoje, bandymas žinoma bus mesti iš toli. Ne, užminant šoninės linijos. 23 numeris. Leščiauskas. Ir dabar jau tik 2 sekundės ir 40 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ar reikia suspėti prasižengti dar per tą laiką Klaipėdos komandai? Ta ir padaro. Sudeginavos 80 sekundės. 9 Klaipėdos ekipos numeris Kneižys. Siunčia prie baudų metimo linijos Tašį. Pastarasis yra pelnęs 10 taškų. Ir tiesa, šiandien neypatingai taikliai Gargždiškiai meta nuo baudų metimo linijos. Stašio ranka nesudreba ir dabar jau Gargždų ekipa gali švesti pergalę. Na, turbūt sudėtinga būtų per 1,5 sekundės pelnyti 4 taškus Klaipėdos komandai. O galbūt jų reikės pelnyti ir visus 5. Taigi sunkiai, dramatiškai ir tik paskutiniosiomis rungtynių sekundėmis iškovoja ketvirtąją pergalę šiame sezone per 5 bandymus aikštelės šeimininkai Gargždų krepšininkai, paliekantis vis dar be pergalių šiame sezone labai neblogai šiandien atrodžiusius ir iki pat rungtynių pabaigos varžovams besipriešinusius Klaipėdos Neptūno Aquaserviso jaunosis krepšininkus. Nacionalinė krepšinio 7bet, nacionalinė krepšinio lyga su jumis atsisveikina iki kitų transliacijų. Rungtynės jums komentavo Vaclavas Gedvilas. Neperjunkite transliacijos, visai netrukus įdomiausi ir gražiausi šių rungtynių momentai jūsų ekranuose. Iki kitų krepšinio transliacijų. Iki.
7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.